Tai laba diena visiems, pradedam Marijampolės savivaldybės šeimos komisijos posėdį. Iš komisijos 15 narių turim dalyvaujančius 8 narius. Pagal dabar galiojančius nuostatus kvorumą turim, tai siūlau pradėti. Ar būtų prieštaraujančių? Ačiū, pradedam. Tai visi gavot iš anksto darbotvarkę siųstą Jolitos preliminarę. Irgi klausimas, ar būtų kokių į darbotvarkę pasiūlymų arba pakeitimų. Vienbalsiai pritarėm dabar tai darbotvarkė. Gerai. Tai pirmas klausimas dėl komisijos pirmininko pavaduotojų rinkimų. Taip, tai turim pirmo posėdžio metu išsirinkti tiek pirmininko pavaduotoją, tiek komisijos sekretorių. Klausimų, kadangi renkam pavaduotoją, tai galima siūlytis patiems, pasisiūlyti kitiem, tai aš pasinaudosiu pirmininko teisėmis ir pasiūlysiu pavaduotojui Ričardą Bagdanavičių. Ričardas, tinki? Sutinku. Tai reiktų tada balsuoti, kas už tai, kad Ričardas Bagdanavičius būtų komisijos pirmininko pavaduotojas. Kas už? Prieš susilaikysiu. Protokol. Ačiū, patvirtinta, sveikinimai. Antras klausimas dėl komisijos sekretoriaus rinkimų. Tai irgi pasinaudojo savo teisę ir siūlau Jolitą Žukelienę būti komisijos sekretorė. Ir tas sutinka? Jau rašau, sutinka. Kitų pasiūlymų. Aš jau čia savi žodžiu bus. Jis protokoluoti. Aš siūlau balsuoti už tai, kad Jolita Žukelienė būtų komisijos sekretorė. Kas už? Prieš. Susilaikysiu. Sveikinimai Jolitai. Ir tada pereinam prie trečio klausimo dėl šeimos stiprinimo Marijampolės savivaldybėje prioritetų numatymo. Tai Jolita, pristatys šitą. Tai iš tikrųjų 2019 metais vasario 25 dieną buvo priimtas tarybos sprendimas dėl šeimos stiprinimo Marijampolės savivaldybėje prioritetų nustatymo. Jūs visi gavot iš tikrųjų tą medžiagą, tą patį nutarimą. Ir toks turbūt klausimas, kadangi vis tiek pradeda dirbti naujai kadencijai, nauja šeimos komisija, tai iš tikrųjų įdomu išgirsti jūsų nuomonę, ar mes pasiliekam tuos pačius prioritetus, tai yra šeimos gerovės užtikrinimas, kuriant saugią socialinę aplinką. Ir antras, darnios šeimos vystymasis, užtikrinant kompleksinės pagalbos šeimoms teikimą. Ar mes kažką koreguojam ir keičiam, nes iš tikrųjų, iš esmės, praėjo nemažai laiko, šiandien dienai turi 2023 metus. Ir gal tiesiog vertingai yra peržiūrėti tuos prioritetus ir pasitvirtinti. Jei minčių, kaip jum atrodo, ar jie šiandien dienai aktualūs? Tai aš gal sakyčiau, kadangi pirmas posėdis dar nemažai ir nėra dalyvaujančių narių, tai gal kaip jūs suprotokoluotume, kad siūlom prioritetus peržvelgti, aš jų nėra daug, jie yra du, bet jie aktualumą ko gero nepraradė, bet gal mes norėsim kažko papildyti ar ką, tai kad po to, kai starsim sekančio posėdžio mažų preliminarų laiką, tai kad visi komisijos nariai pagalvotų ir raštu tiesiog pasiūlytų, jeigu mato kažkokių galimų pakeitimų. Ir būtų tinkama data, mes iš esmės vis tiek žiūrėjom, kadangi komisija turi rinktis į kas ketvirtį, ta prasme 4 kartus per metus, ir lapkričio mėnesis jisai toksai yra labai geras ir prieš biudžeto svarstymus, ir prieš viską vis tiek planuojamas. Tai gal mes tada tiesiog nusimatom, kad tam iki, nežinau, iki spalio 31 arba iki lapkričio 1 dienos, tada jūs pateikėt pasiūlymus dėl prioritetų elektroniniu paštu. Sekretoriai, ar tinka? Taip. Balsuoti dar. Tai lapkričio 1. Lapkričio, jeigu pradžio pasidarysim posėdį, jie kažkokiu bus. Iki spalio 31. Paruošti reikėtų tarybos sprendimą ir tada lapkričio mėnesio tarybų būtų galima jau teikti tą sprendimą. Tai paliekam tą lapkričio 1 iki
Ne lapkričio 1 imtinai, bet iki. Arba tada spalio 31 imtinai. Nes ta, kurie sakai, tai yra imtinai. Taip, 31 imtinai ir turbūt visi. Gerai, tada spalio 31 ir atsiųsiu, aišku, viską elektroniniu paštu, pasiūlymas buvo prioritetas. Kitas tada klausimas mūsų darbotvarkė dėl Marijampolės savivaldybės 22-23 metų šeimos stiprinimo programos pagalbos. Tai aš irgi jums siunčiau, tikėtina, kad jūs matėt, kas iš tikrųjų nauji nariai, gal seniem nariam nėra taip aktualu, nes nu, iš esmės mes matėm, susipažinom, žinom, patys priėmėm ir įgyvendinom iš tikrųjų, jau netgi šiandien dieną 23 metų taip pat visos priemonės yra įgyvendintos. Ir vat, kaip ir sakiau, kad ir tuos prioritetus, aišku, mes žiūrėjome tuos prioritetus ir mes dalyjomės tas priemonės, tai iš tikrųjų būtų labai tikslinga pagalvoti apie 2024-2025 metų priemonės. Traukti į programą, nes lygiai taip pat mes jas tvirtinam pagal galiojančius nuostatus. Ar pastebėjai, nu, ta prasme, peržiūrėjot, gal kokių pastabų turit? Galbūt tada trumpai, vat, iš praktikos 22-23, tarkim, kuri ta priemonė gal nepasiteisino, kurią reikėtų skirti daugiau dėmesio praeitos komisijos sėdės. Kolegos, gal galit jūs kažką, kas... Gal išskirtinis dalykas, kad 2022 metais mes startavom su šeimos stiprinimo programos priemonėm ir iš biudžeto buvo skirta 6000. O 2023 jau buvo skirti 8000, tada prasme, kad iš esmės vykdant 2022 metais jau atsirado poreikis didinti lėšas. Tai prasme, matėm tame ir prasme, ir nekalbant apie tai, kad ir įstatymo prievolė, šeimos stiprinimo įstatymas, savivaldybė skirtų šeimos stiprinimo programai. Bet matom, kad yra poreikis iš tikrųjų tom lėšom ir jas tikrai įsisavinam. O gal pavinat strateginiam plane, kiek numatyta? Tas augimas ar buvo palikta? Taip kaip yra, jau tai taip ir yra dabar palikta. Bet dėl to ir sakau, kad nu, tas lapkričio mėnesis ir yra toks gal išskirtinis, kad mes dar galim nu, iš tikrųjų prašyti to poreikio ir didinti tas lėšas, jeigu matom, kad yra priemonės, kurias svarbu įgyvendinti ir kurių iš tikrųjų labai trūksta, tarkim, savivaldybė. Bet tai šį metį, ar tai pritrūko, ar ne? Ne. Jie buvo visai įsavinti. Čia iš tų šitų planų, kaip aš dabar suprantu, priemonės, ne? Kaip Jolita sako, daug ką įgyvendino, man yra, tai dabar yra kažkas, tai kas yra neįgyvendinta, tai iki metų galų, ką mes dar turėtume, Jolita, dabar padaryti. Jau realiai pinigai tai yra visi... Ne apie pinigus, bet apie visas priemonės. Jau, apie visas priemonės? Padaryti, pagal šitą planą. Durų diena. Tai viešinimas, jo, atvirų durų diena. Jo, atvirų durų diena, nes mes praeitais metais darėm, 2022. Rugsėjo pirmą dieną. Rugsėjo pirmą dieną buvo tą palapinį pastatyti dėl viešinimo. Taip, taip. Bet kaip suprantu, kad rugsėjo pabaiga ir finansinis išlaidos. Taip, tai čia šitai priemonė ir nėra skirta. Ne, pamaišta. Taip, taip. Nes tos visos įsisavinkos. Vienintelis dalykas, kas pasikeitė, nebuvo mokymo ciklas tėvams. Tai nebuvo nei vienos organizacijos, kuri pasiūlytų mokymo ciklą tėvams. Tai tie pinigėliai nukeliavo į tikslinę savitarpio pagalbos grupės tėvams. Centrą. Tėtų priemonė 5000 šiandien buvo. Tai lėšos išleistos, nes tiek metų pradžioje teikia paraiškas programą, patvirtina visiem metam projektus, kuriuos finansuojame. Sidėstų pinigų ir būtų daug tų pinigų, tai gali du kartus keisti. Taip, o čia dabar kai yra. Tos veiklos per esus metus pasidengia už tas lėšas.
O vadom, kur iš tikrųjų atvirų durų diena, tai nebuvo, nu tiesiog mes turime ir iš savęs kaip komisija padaryti kažką, ne tik, nes nu, iš esmės jai ir lėšų nereikia labai didelių. Rekomendacija tokia, kaip dirba kitos valdybės, kad viešinti. Mes iš tikrųjų po praeitų metų atvirų durų dienos kalbėjom apie tai, kad labai daug ką gazdina komisija žodis. Ir gal dėl to, vat, aišku, ką mes dar padarėm. Tai dar pradėjom prašyti, kad, nes iš esmės šeimos komisijos darbas turėtų remtis, koks yra poreikis iš visuomenės, iš bendruomenės ir reikia tų pasiūlymų pačios bendruomenės. Neužtenka. Tai vat ir kvietėm, iš tikrųjų, atvirų durų dienos metu kvietėm teikti pasiūlymus. Kokius, jeigu mato kažkokios problemas ar dar kažką, tai iš tikrųjų nesulaukėm nei vieno pasiūlymo. Turim atskirą šeimos komisijos elektroninę paštą sukurtą, aš jį administruoju ir iš tikrųjų nesulaukėm. Aš jį ten vis tikrinu, ištikrinu ir galvoju, gal kažkaip kažkas tikrai darinė. Ar kur prašo atvistų? Elektroniniu paštu tiesiog. Tai mes darėm lankstinuką, buvo padarytas lankstinukas ir dalinom. Su žmonėm, būtent renginio metu, prisistatinom, kad yra tokia komisija, kad mes laukiam paprastų dalykų, kurie aktualūs. O viešai turi viešai, ar bus dar kažko tos apklausos, tai va tokie pasidarys. Galima pavadinti per mokyklas dar elektroninius įrenginius ir praktiškai susitikus galima pasiekti visą šeimas. Čia prie tos aštuntos būtų, ne prie viešinimo. Nes ypatingai aš tai matyčiau, kad gal galima profesinio rengimo centrą pasiekti irgi šito. Nes faktas, kad kiek žinau, tai daug įvairių, daug didelėm problemom. Pačiuose savyje, ta prasme, tai tą komisiją matyti, gal jie taip nelinkia labai ir gal tiesiog ne tik atlaukti pasiūlymų elektroninių paštų, kažką net apklausos formą pagalvoti, pasižiūrėti į kokių pavyzdžių ir kas yra apklausos forma, ir aišku, paskutinėjau grafoje visada, pasiūlymai, siūlymai tokie tada. Galėtų atviros dienos būti išvažiuojamosios į profesinio rengimo centrą, kur yra jaunų šeimų. Visai ten galima, aišku. Visą organizuot susitikimą, na, kažką. Jeigu kas ateitų. Per tą rugsėjo pirmų šventę, tai visi ateina daugiau, na ką, bimbalėlis, kokią pramogą gauti, ant batutų pašokinėti, koncertų paklausyti. Tai pirmą dieną, specialiai kokią dantą. Tai iš vis tik ateis. Kur vat, galima būtų pritemti, kai būna šeimos diena, gegužės mėnesį. Taip, patrinkai. Būtų surišta, kadangi ta šventė. Tada ta susijus. O su globėjų, čia jau negalbūt ar gauti? Na, irgi bus. Taip, bet labai aktualu, nu, va, tas poreikis, nu, kaip jums pasakyti, kad ko trūksta miestui, ne ko tom šeimom konkrečiai, bet ką mes, kaip pasakyti, kaip iš politinės pozicijos, nes šeimos komisija yra politinės, kaip čia pasakyti, darinys. Ir mūsų yra viena iš funkcijų teikti pasiūlymus tarybai. Tai ne, kad, kaip pasakyti, galima inicijuoti, nežinau, kažkokios paslaugos pirkimą. Nu, ypatingos, kur ten mes įsiaiškinam, kad visom šeimom reikia. Per apklausos. Taip, tai viskas gerai, apklausos tai gerai. Taip. Tai va tuos susitikimus, tada kaip jos organizuoti, kiek mūsų dalyvaus, kaip, nu, iš tikrųjų, geros. Nes tikrai yra, pažiūrėjau, socialinės pagalbos centras organizuoja. Globėjų dienas, viską tai per visas tas dienas, tai kažkaip ir pristatyti savo veiklą, pasiūlymų, kad buvo atleisti. Tai čia prie atvirų, o kada būna, kada buvo čia? Nežinau. Kelis kartus per metus darbą. Globėjų, kur intelekto negalė turinti savo. Kodų saugia, bet ta šeima irgi yra problema. Tai
Ir žodžiu, viską, ką tokio, vat, norė, vat, tas, aišku, aš rašausiu tas visas mintis, bet labai gerai būtų, kad nu, jūs ir kažkaip irgi, jo elektroninių paštų irgi sudėliotumėt, kaip jūs matot, nes iš tikrųjų tas vat, yra labai labai svarbu, nes jūs esat nu, nauji komisijos nariai ir, ir tas susikalbėjimas, kad vieno mintis ir idėja būtų išgirsta, tai labai svarbu. Dabar kur buvo tas mokymų ciklas, tai man pirmuot, kad neįvyko visok. Niekas nesūlė, čia ar sudėtinga tema, ar, ar pinigų per mažai, ar kažkaip panašiai, kad man tai atrodo, kad turėtų būti aktualu. Aš galvoju, kad tiek, mes turim iš tikrųjų nepareaguoti, kažką turėsim pareaguoti, aišku, bet tu dar. Taip, bet iš esmės, kodėl neatsiranda? Jeigu žiūrint nevyriausybinės organizacijas, kadangi mūsų irgi yra vienas iš, nu, viena iš funkcijų remti, skatinti ir visaip kaip palaikyti tas nevyriausybinės organizacijas, kurios dirba su šeimom. Tai iš tikrųjų mes Marijampolėje sudėtingą situaciją turim su nevyriausybinėm organizacijom, kurios dirba būtent šitos. Ta prasme, kad nu, nėra kas galėtų paslaugos padaryti, jo paslaugos teikėjom. O jeigu ir atsiranda, tai nu, būna, aišku, jeigu iš kito miesto, tai jau kaina tada maža. Tiesiog lektoriai brangiai kainuoja. Tai va čia, vat, va šičia, va, su kuo susidūriau, tai tikrai nu, labai dažnai būna tiesiog ieškai, ieškai prašai, kad... Jeigu nėra nevyriausybė, tai gal tos priemonės nesusitikti. Taip, taip, taip. Ne, tai pinigai tai yra į kitą... Ne, pinigus priemonės. Taip, taip, tai priemonės tai nereikia atsisakyti, aš ne, nesakau, šiandien šitai, mano akim žiūrint, tai yra labai, labai gera. Bet šiemet jau nepanaudojau. Taip. Bet šiemet nepanaudojau. Neatsirado, kad tiekėjas, tiekėjas, nes turi būti nevyriausybinė, kažkoks juridinis asmo, kuris tą padarys. Bet tai būtų juridinis, nebūtinai, kad nevyriausybinė. Nevyriausybinė, būtinai nevyriausybinė. Gal tada yra mintis kažkokia. Koreguot, kad ne vieną biudžetinį nebūtų. Negali būti ne biudžetinį. Čia ir yra, čia ir yra, čia ir yra, nu, kaip pasakyti, taip mes leidžiam mokyklom, tarkim dar. Bet šiaip iš esmės šeimos stiprinimo įstatymas kalba apie tai, kad nevyriausybinių organizacijų, viešųjų įstaigų skatinimas ir rėmimas. Tai kuo mažiau biudžeto, ta prasme, įstaigų, nes biudžetinės įstaigos, mes puikiai žinom, jos finansavimą gauna savo veiklai nu, per biudžetas. Tai iš esmės, va čia va, yra tas, kad stiprinti nevyriausybinės organizacijas. Bet jų nėra, ką stiprinti? Jų nėra ir atsisakyti tėvam pagalbos, tai kažkaip, manau, kad nereiktų. Nereiktų. Aš galvoju, reiktų įsitirti tą poreikį tėvams, kur reikia, nes tėvai kaip patirtį turim, tai jie nelinkė mokintis, nes jiems kažkaip. Gimtinis atrodo tas duota žinojimas. Ir jeigu, sakykim, pasiūlai ten kažkokius mokymus, kaip tėvam jie reaguoja neįgiamai. Neįgiamai. Aš žiūrim, kur, pažiūrėjau, ir Azijoje, tai per... Tai apie tai šį kalbą, tada reiktų įsigrįminti. Ir gal mokami dar būna? Vienas kartas būna nemokamas kursas. Taip, bet už tai, už tai reikėtų gal įsigryninti temas, o čia kokios temos ir, sakykime, jeigu skelbiant ar ten konkursą pamaišumis įsavint, tai turėtų būti jau konkrečiai užsakomos temos. Nes dabar lygiai apie temos, bet mokymai tėvams. Nu, čia yra mokymų ciklas tėvams, organizuojant mokymus netrumpesnius kaip 90 minučių ir nemažiau kaip keturiomis temomis. Atsižvelgiant į auklėjimo svarbą, siekiant vaikų ir tėvų tarpusavio ryšio stiprinimas. Kas vaikams pozityviais metodais. Čia kas liečia tas, kad keturios temos, tai kas dėsto pozityvę tėvystę, efektyvę tėvystę, kokią kokią tėvystę, iš esmės jie puikiai žino, kad pagrindas yra keturios temos. Tai yra pagrindai, kur nu, jie eina visose programuose visur. Bet neatsiranda tų nevyriausybinio organizacijos, tai tada nebent arba, nežinau, konkurso nuostatus keisti biudžetinės įstaigas, kad jos galėtų teikti, bet irgi čia klausimas, ar, ar nu, nes turi, nežinau. Nu, kodėl labai, tik biudžetinės tai gali? Ne, ne, tai ir nevyriausybinės, ir biudžetinės, tai viskas gerai.
gali ir verslas, tai ta prasme čia jokio skirtumo nėra, esmė yra, kad, nu ką reiškia, žinai, verslas, nu mes puikiai žinom pagal įstatymą, uždaroji akcinė bendrovė, nu negali teikti tokios paslaugos, jeigu, nu, kaip pasakyti, jinai yra pelno siekianti organizacija. Tai, ja, bet po VŠI jau yra ir kurios, tarkim, vat, kaip tai pavyzdys. Tai VŠI, nerijau, tai VŠI asociacija, jos yra visos nevyriausybinės organizacijos. Nu tai kaip pavyzdys, tarkim, lytinio švietimo, ne, kur vyksta susirinkimai ir vaikai, ir tėvai, ir šeimos, tai jeigu moki pinigus, tai jie surink grupė ir jie atvažiuos iš tos pinigus. Tai jeigu tą paslaugą iš jų pirksi, tai ten VŠI, ne VŠI, jokio skirtumo, nupirk paslaugą ar suteikti jau dabar. Jeigu poreikis toks yra. Bet tai va tas poreikis svarbiausia irgi, nu, jeigu mes čia bandom kažkaip išgimdyti kažką iš kito galo, tai gal aš tai suprantu šitai, kad tas pozityvios tėvystės dalykas, ar tai kursai, ar tai kažkokia geroji patirtis, bet kas, nu, jis naudinga šeimai, bet dažnu atveju šeima pati nesupranta, kad jiem to reikia. Kitą kartą priimt pagalbą sunku, nes tu galvoji, kad pas tave problemų iš vis nėra jokių. Tai aš manau, kad ir tas poreikis turbūt būtų, nu, kaip ir mažas, nulinis turbūt. Arba atsirastų tas poreikis, kur, nu, gal ten kaip tik gerosios būtų istorijos iš, va, kur sakėt, kad nas minėjo, kad ten, va, buvo norinčių, tikrai galbūt būtų daug. Bet jie visi gal kaip tik turėtų kuo pasidalinti tarpusavį, o tam, kam iš tiesų reikia pagalbos, jie nesikreipia, nes jie nemato poreikį. Ir čia, tarkim, galima būtų įtraukti per tėvų susirinkimus, tarkim, tai, kad ir apie narkotinės medžiagas, kokias, nu, vis tiek čia liečia šeimas, tą problemą turim, tai jeigu čia kažką bandysim rasti iš nevyriausybinių mūsų miestų, tai nemanau, kad kokybiška nieko nerasim, bet jeigu kažką ieškant ir samdant, tai kad ta paslauga būtų kokybiškas, tai ir išeiti į mokyklas per tėvų susirinkimus, stiprinant tą. Viskas gerai, nerijau, bet mūsų yra viena iš funkcijų skatinti ir remti nevyriausybinės organizacijas vietinės. Čia yra, nu, kaip pasakyti, komisijos viena iš funkcijų, o mes dabar, žinai, kaip ir savo... Įgalinti. Bet jau nėra, tai ką mes baimė ir tas skatinti. Čia jau, kai aš paklausiu visur kitur Lietuvoje, ką mums daryti, kad Marijampolėje nėra, sakė, jūs ką nežinot būdų, tai pasižiūrėkit, kaip kitur užaugina nevyriausybinės organizacijas. Tai jau vėčia komisija neužaugina. Tai čia... su nevyriausybinėm organizacijom, kad yra poreikis va tokių mokymų, daryti ką, siūlė kažkokį, ir jis atsisakė, niekas nevardomis. Tai kur problema, ar finansavimo? Gal per mažas finansavimas? Nes visi kažkaip tikslinės, iš tikrųjų kaip yra, į tikslinės savitarpio pagalbos grupės. Visi nuėjo į tas tikslinės savitarpio pagalbos grupės, nes matyti kaip specialistai, jie mato didesnį poreikį tamą. Gal ir visuomenė reikia, ta prasme, iš jūsų pusės atliepia tą lūkestį toms grupėms, nes jau nebuvo. Nes vis tiek nevyriausybininkai yra tie žmonės, kurie kalba tai, ką jie mato pačioje, ta prasme, bendruomenė, visuomenė. Tai jeigu jie poreikį mato daugiau tikslinės pagalbos grupėse, tai jie ir nukeliavo į tą, prasme, į tą projektą ir neteikė į mokymų ciklą. Nu, tiesiog. Gal jiem atrodo, kad, nu, kaip pasakyti, kai ateini sausiai atvies, tai paskaita, nu, nėra taip gilu, kaip savitarpio pagalbos grupė, kai yra uždara grupė ir ten 8-9 tėvai ir jie ten išsikalba, išsipasako ir sprendžia problemą. O gal tiesiog skaidyti, nes čia 4 tamos, gal kitiems pat tas baigina, kad 4 tamos. Tai va, tai atskirs ciklus gal, nu, tik tiksliau vieną tą temą, tada padaryti, pabandyti padaryti tą konkursą. O mes tarkim išdiskutuosim komisijų, kokiu mums tam, nu, tai pasidarysim tą apklausą nuomonėm, tada išsidiskutuosim kito posėdžio metu, kokios tos temos turėtų būti aktualios, gal dviejų mums temų užteks ir kitiem metam padaryti dviem mokymam. O kurios nevyriausybinės tos organizacijos tokius jau, kurios galėtų tai? Rešinė šalia, taikų man ir iš viso, arba viena, dvi. Turim, aišku, gali visos, supranti, gali bet kuri nevyriausybinė organizacija paimti ir pasisamdyti lektorių iš Vilniaus, iš Kauno ir dalyvauti projektą. Taigi jiem tai niekas nedraudžia, jie yra paslaugos teikėjas, tu samdai, ką tu nori.
Jis tik organizatorius. Jis tik organizatorius. Tai čia, ne, nu, žinai, čia esmė yra, kaip vat, įgalinti, kad jie eitų ir dalyvautų projektuose. Ir tikrai, nu, kad dalyvautų konkursuose, tai tikrai kartais net reikia asmeniško skambučio, kad sakyti, klausykit, yra toksai, nu, gal dalyvausi, tai jūs galite. Ir motivuoji pats asmeniškai, kad nu, tikrai pasižiūrėk ir va, tą padaryti galite, ir tą padaryti. Ir... pasiteisina konsultacijos prieš. Taip, iš esmės, kad kažkas kokia konsultacija viešai. Aš kaip žinau, pavyzdžiui, gretimuose savivaldybėse, nu, tai tarkim apie tą pozityvę tėvystę, nežinau, kiek ten finansuojama, o kiek yra iš pačių išplaukę, tai na, vaiko dienos centrai įvairūs ir jaunimo centrai. Ne, tai pavyzdžiui, vaiko dienos centras koks nors, nu, kur ateina tikrai ta mažoji grandis, a, jie iš vis nemato intereso patys ten kažkaip įsitraukti irgi šitą vietą, nes, nu, aš degučiai, tai jie turbūt kažkai statusą turi. Visi vaikų dienos centrai iš esmės galite. Man būtų iš tiesų įdomu išgirsti argumentus, pavyzdžiui, vaikų dienos centrų, kaip jie mato tą situaciją, gal jie sako, kad poreikiai, ar jie sako, kad jie per brangu, ar jie, nu, aš patyčiau, kad jie gerčiausiai turbūt to vaiko, kuris yra šeimoj, kur turbūt soc rizikos, šeima galbūt potencialiai arba turinti šiaip kažkokių įvairiausių problemų susijusių, na, kaip sakėm, čia pagalba ne šeimai, bet vis tiek iš to išplaukia turbūt ir galimybės mieste, kas jiem, nu, atsirastų, kas galėtų gerbūvį tą geresnį padaryti. Man atrodo, vaiko dienos centras, tai čia gal, kodėl jie nenori. Ar jie tas buvo susitikimas kažkoks su nevyriausybininkais, tai vienas dalykas dalyvavo ten, pavyzdžiui, tokie kaip vaiko dienos centrai. Jei ne, tai gal tada vėl reikėtų susirinkti ir paklausti konkrečiai. Dabar tik tai, kadangi jinai pradėjo vykti, čia prieš tai tas ne... Nežinau, aš gal klystu. Nes, nu, truputėlį tik ten jo, bet jinai buvo kažkaip... Nesu teres vatai prisidėti, tačiau keturis kartus jie ir neprimersi. Čia mes apie tai ir kalbam, kad čia vat yra ir šeimos... Kad jiems reikia dar tikrai, bet kad jūs... Kai pradėjo vykti pati pirmoji šeimos, tai buvo tik pati pradžia visai Lietuvos. Ir yra daugelis Lietuvos miestų, kurie neturi tokio darinio kaip šeimos komisija ir šeimos taryba. Tikrai, mes esam tokie, ne kaip pasakyti, pirmieji, kurie žengiam kažkur ir darom kažką, nes nu dar iš esmės tai yra įstatymo nuostatose, bet mes, kur važiavome į Kauną pasisemti patirties, tai su šeimos taryba. Vilkaviškiai buvo, ne, tai Vilkaviškiai buvo ten jo, tai buvo pati šeimos taryba, tai šeimos, Lietuvos šeimos, nacionalinė Lietuvos šeimos taryba. Tai buvo susitikimas, kad mes kaip šeimos komisija važiavom į Kauną pasižiūrėti, kaip dirba šeimos taryba. Kiek pas juos susirenka, kaip nevyriausybininkai susitraukia. Tai pavyzdžiui, jeigu kalbant apie jų, tai vat ką parsivežėm, tai parsivežėm tai, kad jie iš esmės pasiima vieną problemą ir jie dirba su ta viena problema ilgą laiką. Prasme, pavyzdžiui, 2-3 metus jie tik tai sprendžia, nu, būtent svartavą prioritetą nusistato vieną. Ir ten, pavyzdžiui, atsimenu, buvo pas juos prioritetas, būtent, kad Kauno rajono vaikai ėjo į, ne, Kauno miesto vaikai į Kauno rajono darželius kažkaip, ir ta kompensacija, kaip tenai, kad kompensuot apmokėt, tai buvo Kauno šeimos tarybos iš tikrųjų iniciatyva ir jie daug, daug dirbo, sakau, 2-3 metus dirbo, jie ten išsinagrinėjo, važinėjo po įstaigas, klausė, kaip, ką, kokiu būdu, kaip ten tas lėšas yra. Tai šeimos komisija yra, nu, šeimos komisijos darbas apie tai. Aišku, mes galim pasiimti 5 tokius. Va čia ir pereiname tą paskutinį klausimą, mūsų veiklos planas. Jūs kaip šeimos komisija, kokį matot savo 4 metų gal, nu, tokį planą, ką, nežinau, mano siūlymas yra jį turėti. Nes tai, ką matau, tai labai yra svarbu turėti tą planą, nes kai darom nuo posėdžio iki posėdžio, tai viskai toksai, nu, išsiblaškimas ir to apčiuopiamo vieno rezultato, nu, iš esmės, svarbu žinoti, kur mes tikslingai norim veikti, mes jas stiprinti ir jas užauginti iš kažkur, kažkokiu būdu ir kažkaip tais.
ar mes paslaugas kažkokias tada žiūrim, ar kažką vieną paslaugą pasiimam, kurios mums labai labai reikia ir čia bandom ją, nu, turėti savivaldybei. Kas liečia iš tikrųjų pozityvę tėvystę, tai nu, mes Marijampolėje šito vietoj tikrai gerai gyvenam, nes yra kompleksinių paslaugų. Tas projektas, paketas ten yra, pastoviai vedami efektyvios tėvystės kursai. Vietiniai metai visuomenės sveikatos biure, jie startavę nuo 3 iki 6 metų. Merginos jo pasibaigusios 6-12 metų. Tai tik paaugliam gal neturim, bet tai čia irgi yra išskirtiniai tokie dalykai. Privačiai veda Stepa Rūta Kazlauskienė, iš tiesų Rasa. Tai tikrai, nu, kas liečia, gal tikrai nėra, nu, čia tos paskaitos labai didelis prioritetas. Gal tikrai verta pamastyti, kad į mokyklas, tada kažkaip mokyklos, nežinau, tėvų susirinkimų metu, kad kažkaip darytų, taigi gali kviesti tikrai ten kažkokios lektoros, galima kažkokiais papildomą, ar ne, čia vėl nu, reikia kalbėti ir spręsti. Ar jie tiesiog... Tai, kad negali paraiškų teikti. Švietimo įstaigos gali paraiškas teikti, gali. Iš tikrųjų, taip. Nu, bet, tai ne visos, bet ne visos išdrįsta, ne visos teikia. Atitinkamai. Tai čia taip dabar atmenant į tą kitą klausimą, tą 23-24 metų planus, tai čia bazinis pagrindas, ant ko mes visus tos planuom 4 metus dirbti, o šiuo. Dviejų metų priemonių. Taip, planų. Tiesiog galim ir aš. Jo, dabar ketvirti, penkti. Naujas priemonės, naujas sudovo. Tai ne, gal ir pasigalvot, tarkim, kažkuriam posnio būtinai sekančiam posčiu, bet gal dar kitam nežinau, ar tas pats biuras galėtų prisakyti, na, nežinau, kad tuo tiesiog komisija žinotų, kas tas yra, ten tai neįtikėtų, nes to programa ar panašiai. Tai tada ko daugiau reikia. Tai irgi lygiai turbūt taip pat planuojame kitos spalio pabaigos surašyti savo matymus, kaip mes tikimės. Ir kito posėdžio metu apibendrintume, kad tikėkime, kad susirinktų daugiau mūsų komisijos narių ir tų pačių nevyriausybinių organizacijų, va čia labai trūksta, ko šiandien neturim. Tai matytume tą bendrą visumą ar kažkokį tą planą spėliot, na, o po to ar patys kažkur nuvažiuosim, ar pasikviesim čia pristatyti. Atveju, čia tų skaudulių tai šiaip yra, nu, ta prasme, ne tai, kad Marijampolėje, bet Lietuvoje tų skaudulių ir tam šeimos pasiruošimui, kaip sakyt, niekas neruošia, ten motinysė ir taip toliau, po to ir savižudybėse viskas būna po to. Ruošia bažnyčia. Taip, bažnyčia tik tai, kaip mylėti vienas tik, bet kaip tą kūdikį atsiradus kailiktis, tai ten nelabai jau tokių, kaip sakyt, praktinių turbūt patarimų. Pats tie visi mūsų mažieji su specialinkim poreikiais, kur ir mama nežino, jeigu 2 metais nekalba ir ten nesupranta, ar jau jam kažkas negerai, ar kur čia problema. Galbūt iš to, va, tokių, va. Pagalba, esant tam tikrom lygom, sako žmogų diagnozę ir paleidžia. Jokio psichologo pagalbos, jokios priežiūros, šeimoje naudojama mažamečiai vaikai, kur tiem tėvam rinktis, ką jiem čia mintis, pasikviet gal, kad kažką iš sveikatos ir ties mums reikėtų tą priemonę gal kitokią, bet konkrečiai tos mokymus. Narkotikai ir visa kita. Nes iš tikrųjų, aš tą bažnyčią paminėjau, bet yra tas SRU kongregacija, kur ir šeimoje. Neda mokymus. Gal jūs tiesiog jūs nežino, kad tokia yra galimybė. Jūs tikrai vėda. Tai veda ir tai. Tėvam ir vaikam. Reikėtų su, nu, ryšį su jau užmėgs. Aš pasėjau tai žiūrėti. Pasėsėtis tas. Ne, mes kai bažnytinė santoka, tai važintis bažnytinė santoka. Aišku, ten bendras toks, bet yra ir ta šeimos. Ten materijas tokias daugiau, iš tikrųjų, tai va, ir kaip, ką ir specialistai sako, kai susiduria su specialiųjimuose poreikių vaikais, tai iš esmės mes auganti turim tą skaičių, ne dėl to, kad vaikas dažniausiai, labai retas atvejis, mažas procentas, kad gimsta. Specialiųjimuose poreikiai dažniausiai atsiranda dėl nežinojimo, kaip auginti savo vaiką, arba kitaip sakant, padavimas telefono, nu, tai yra kalbos sutrikimai, su mažamečiu.
metų, kai jisai nekalba, ir nežinoma, iš tikrųjų čia mes, kurie verdam toje sistemoje, tai mes puikiai žinom, o ir tikrai pati susiduriu asmeniškai, kaip tėvai klausia, bet tai kur, kur kreiptis, ką daryti, o tai iš kur, ką aš būčiau žinojus, nes iš esmės pirmieji 5 metai vaikui tai yra pagrindas. Tai dabar, ką įdėsi, kaip sako, kaip 5 metų vaikui, tą turėsi paaugliui visur kur. Tai va tas švietimas, bet čia mes ir jau, nu, kaip pasakyti, ir valstybės mastu kalbam, kaip tarptautinio bendradarbiavimo koordinatorė, apie tai, kad valstybė turėtų atsisukti į tai, kad nu, turėtų atsirasti kaip ir visose valstybėse, gerovės valstybėse, kad kai tau pasako, kad tu laukiasi, tu privalai eiti į tą pasiruošimo tos kursus. Mes turim, tos savaitės berods yra palidėjimas toksai. Poni kažkas buvo. Poliklinikos šitas yra poni. Yra tam labiau rizikos šeimų. Jo, ten yra labiau rizikos. Čia ne rizikos, čia visiems šeimų. Čia visiems reikia. Bet ten tas rizikos. O ligoniniai tai yra tas tik tai, kad ta mokyklėlė bent jau buvo iki šiol, kad... Tai va, irgi čia va daugiau žinimas, toks ir praktinio. Priežiūra, jo. O kaip psichologiniai tie aspektai visi, nu va, kaip su tuo vaikų, kad gauti, kad kaip emocijas atpažinti visą. Pirmiausiai būna specialiai ugdymosi poreikiai, tai elgesio ir emocijų sutrikimai, kurie yra įgyti, o ne įgimti. Dėl to ir buvo turbūt vienas tas pasirinkimas, nu, kaip pasakyti, iš priemonių mokymų ciklas tėvams, bet nu, kiek tada, vat, kaip ir sako, kiek eitų į tam, kam reikia, tas neįtų. Tai mačiau tikėdama, kad šiandien to atsirinkti. Aš kaip bendradarbiauti, pavyzdžiui, jeigu mokyklose, tai visi, kad ten darželis, lanksti mato auklėtojos, kad tam mamai reiktų. Tai gal tada per darželius, ne tai, kad jau į mokyklos, kur jau pažengia vaikai, bet per darželius. Tu tėvų, mano, iš jų toliau amčių. Čia tokių yra daug dalykų, tai ką mes dėliosim tuos ketvirt, ne kad viską vienu metu, bet kaip ir vat, minėjo Jolita, kad ten aišku gal per ilgai, 2-3 metus vieną problemą analizuoti, bet bent 3 kol kas per visą kadenciją, jeigu pavyktų ženkelį žingsnius į priekį, tai... Bet ir tuose prioritetuose reiktų nusimatyti šitose konkrečiai. Bet prioritetus reikėjau. Naujų ar aktualesnių išaugų. Tai aš galvoju, gal toks pasiūlymas, kad iki spalio 31 dienos va, tiesiog surašytumėt veiklos planą, nu, tiesiog kaip jūs matot, kaip, ką... Tai ne visą planą. Taip, ne, ką va, jūs, kokios jūsų mintis, kokios idėjos. Ir, nu, nepamirštant, kad ne kažkas padarys, bet kuom ir aš galėsiu prisidėti, nes, nu, mes turim tokios praktikos, kad mes važiavom į Kauną tik tai 3, nors 15 buvo narių komisijoje, lygiai tiek pat, bet važiavom 3. Tai dabar mes atsižvelgti tokius dalykus, kad, nu, kad jeigu aš sugalvoju veiklos plane kažkokią tais veiklą, tai, nu, nereiškia, kad kažkas padarys, bet labai būtų smagu, kad, nu, prisimtumėm kiekvienas tą asmeninė atsakomybė, kad nu, ne kažkas nueis ten pastovės, nežinau, per šeimos dieną ten toj palapinį, bet nu, visi kartu, kad atėmėm. Nu, pirmą mes buvom 5, tai nu, iš 15 vis geresnis negu 3. Tai va tiesiog tos... Ne, 15 ne, bet tiesiog nu, tikrai kartais jautiesi toks vienišas visam tam reikale. O tai šią rugsėjo pirmą bus irgi kažkas? Šią rugsėjo pirmą mes nežiūrėjom, dėl to, kad nu, vat, iš tikrųjų mes kaip komisija jo startuojam, tai labai čia galiu prisigalvoti daugą, bet nu, jūs iš esmės esat komisija, o ne vienas kažkoks asmuo ir nu, negali niekas iš esmės nuspręsti, kad mes čia jeigu vienas nuspręsit, tai galėsi vienas ir sudalyvauti. Tai, va, tai tas va, yra... Taip ir sutariam, pasiūlymai prioritetam, pasiūlymai veiklos planui, pasiūlymai priemonė konkrečiu. Bet ryšys turėtų būti prioritetas, tai priemonės tam prioritetui. Jau kaip jūs ten dėliositės, ar pirmą veiklos planą, paskui priemonės ir prioritetas, ar atvirkščiai, čia jau kiekvienam, kaip pasakyti, pagal patogumą, gal tai ir šiek tiek.
Arba atvirkščiai, nu, šiaip buvo ryškiausia, tai prioritetai būtų priemonė. Panas, bet kartais jau atvirkščiai geriau. O po to jau tada kito posėdžio metu išdiskutuosim ir tarsi visą kartu ką traukiam į juos. Taip, aš tada paruošiu kitam posėdžiu jūsų visus tuos, nu, tokius metinius, kaip čia pasakysim. Subendrins. Subendrins ir tada tik reikės prabalsuoti, kuriuos mes išsirenkam. Ištarkim ir per vadovų pasitarimą, tai švietimo įstaigų galima pristatyti, kad tokia komisija ir ką mato iš mokyklų, gal jie kažką pasiūlys, tarkim, kaip. Mes sugalvosim, kad va, reiks susirinkimuose to ir to, na, jis versys. Ak, tai tas svarbiau yra, šitą galima dar palaukti. Nes, pavyzdžiui, pas mūsų gimnazijoje, tai tėvai net nieko nebuvo sakę, o kaip pats atvedė per susirinkimą specialistai ir tos specialistai, manau, dėstė, kaip su vaiku kontaktuoti, kad vaikas susikauptų, kad jis pamokas ruoštų. Tai aš galvoju, reikėtų žiūrėti plačiau, nes šeimą mes kažkaip pačiau sukcentavom dabar, kad kaip ir šeima, tai yra su vaikais ar pilnamečiais ar nepilnamečiais. Bet tai šeima yra seniukai ir visi kiti, tai tą visą visuomenę tą turėtume matyti tą plačiai išsiūlyčiau. Taip, pasižiūrėjau. Jo, na, tai ką ne, jūs sakote, kaip į tikslinę grupę. Iš savo varpinės žiūrėjau. Iš savo varpinės. Jūs išvarėjęs ir savo varpinės. Iš Mariapolės bendruomenės. Tai iš tai ir sais, viskas sais į vieną planą, kiekvienas ką pagalvosim. Ne tik apie mokyklą, nes jis užvedinkėlį. Nes iš tikrųjų tai labai gerai Loreta ir sako, va, tas šeimos konspektas, kaip mes visą matom, visumą. Nes iš esmės, nu, jeigu žiūrinti idealioj visuomenė, gal mes tą turėjom kaip lietuviai, bet. Močiutė prižiūri vaiką, vaikui nereikia eiti darželį, aš galiu eiti darbą, o paskui jau kaip seneliam blogai, tai mes kaip juos prižiūrim, tai jau tada socialinės, kaip pasakyti, socialinių paslaugų reikia visuomenė vis mažiau ir mažiau. Tai ta prasme, iš esmės, dėl ko aš manau ir buvo tas šeimos stiprinimo įstatymas sukurtas ir priimtas, tai būtent dėl va šitų, va, ta prasme, kaip padaryti tą šeimą, kad jinai gali su vienas kitą, nes labai, nu, taip, galim ir už tėvus vaikus prižiūrėti ir už tuos dirbančius ir tėvus prižiūrėti, tai dėl to iš tikrųjų turim vieną. O kita vertus, tai yra dar vienas dokumentas, kur šiandien. Planas, tos paketas didelis, tai ten jau yra ir gatavų tokių priemonių paruoštų, tai reikėtų tiesiog didelis. Didelis. Ir galbūt prisitakyti. Kaip savivaldybė, beje, jis irgi dabar baigėsi 2023 metais, aš pasižiūrėjau, kad irgi dabar baigėsi ir įdomu, bet irgi ką. Tos priemonės. Jo, taip. Turėtų būti ir iš esmės, jo, ten iš savivaldybių, iš savivaldybių koks įsipareigojimas buvo, tai būtent šeimos komisijų darbą užtikrinti. Reikia pasižiūrėti. Bet žinau, kad tikrai šeimos komisijos prioritetas buvo, nes sakau, ne visos savivaldybės turi. Tai dar kokių pasiūlymų, pastebėjimų. Paskurtų. Didinčiai. Tu pakankamai didelį. Tai ačiū visiems tada už dalyvavimą, posėdį baigiam ir tada planuojam lapkritį.